parlamento komiteto ataskaita antroji dalis. Šioje specialioje laidoje toliau apžvelgiame Britų parlamento išvadas apie Kinijos įtaką Jungtinėje karalystėje ir kitose valstybėse. Šioje laidoje aptarsime kinų žvalgybos tarnybų veiklą. Kinijos žvalgybos tarnybų arba KGT pobūdį ir mastą, kaip ir daugelį kitų Kinijos valdžios aspektų, pašaliniam sunku suvokti dėl biurokratijos dydžio, iš dalies decentralizuotos sistemos ir patikrinamos informacijos trūkumo. Prezidento Xi reformų darbotvarkės tikslas yra didinti Kinijos žvalgybos veiklos profesionalumą šalies viduje ir užsienyje. Išlaidos vidaus saugumo aparatui pralenkė net neseniai įvykusią staigią Kinijos kariuomenės modernizaciją. Kai kuriais skaičiavimais dabar Kinija vidaus saugumui išleidžia beveik 20% daugiau nei išorės gynybai. Remiantis Jungtinės karalystės žvalgybos bendruomenės duomenimis, Kinija beveik neabejotinai turi didžiausią pasaulyje valstybinį žvalgybos aparatą. Svarbiausia KGT prioritetai yra užtikrinti, kad